Girdėjai, Tele 2 vėl turi naujienų. Girdėjau, tik nežinau kokių. A, pažiūrėkime. A. Mano Galaxy A35 Samsung. Pas mane Galaxy A55 5G. Kas pirmiausia šauna į galvą? Pirmiausia, be abejo, dizainas. Tai matau gražias tokias klasikinės linijas. Čia aliumo rėmelis, nugaras iš stiklo, ar ne, neklystu. Taviškis, ir spalvos. Taviškis iš stiklo, iš tikrųjų, dizainui aukščiausias balas. Dizainas atrodo kaip premium klasės ir A35 serijoje, kitaip ne prieš metus, išnyko įkirpimas. Dabar ekrane yra lygiai tokia pati kameros skylutė kaip flagmanuose, neatskirsi. Taigi, man atrodo, man telefonai šitie atrodo aristokratiškai, bet nenobožiai. Man labai patinka šitas piršto padėjimas šone metalinėme rėmelėje ir visas vaizdas yra gana solidus. Žinai, ką manau apie kitą faktą? Jis vertas aukštesnio laiptelio. O čia pas metas prisiminti, kad A serijai labai svarbu baterija. Ir Galaxy A35 ją turi net 5000 mAh talpos. Aha, tai čia kiek? Gaunasi 2 paros naudojimo. Taip, o taviškė? Irgi 5000. Aš manau, kad iš tikrųjų net ir daugiau, jeigu mažiau žaisi. Be to, dar geras faktas, kad jie turi greitą įkrovimą. 25 W, taip kad labai ilgai nereikės ir prie elektros lizdo praleisti. O žinai, kas mane stebina dar labiau? Ekranai. A55 turi 6,6 colio Full HD Plus Super AMOLED ekraną ir tai yra 1000 nitų, kas yra visiškai pakankama saulėtai dienai. Šiais metais abiejų telefonų yra 55 ir A35 ekranų raiška ta pati, technologija ta pati, abu palaiko 120 Hz atsinaujinimo dažnį ir abu saugo Gorilla Glass Victus stiklas. Taip, bet tik tai šitame telefone yra tokia nuotrauka, kurią turėtum pasiaiškinti. Palauk, aš tai pažiūrėk. Pažiūrėk, pažiūrėsim, kaip tu pasiaiškinsi apie šitą nuotrauką. Nes šie telefonai turi fantastiškus kameros efektus ir man atrodo, kad tai jau kitas laiptelis. Patinka. Kamera. Abu telefonai turi ką tik jūsų matytą papildytos realybės efektą, tačiau galima ne tik pasidažyti, galima ant peties pešionę pasisodinti, galima uždėti visokius kitus efektus, tikrai patiks jauniausiams telefonų naudotojams. Maniškis Galaxy A35 gavo visiškai atnaujintą pagrindinės kameros 50 megapikselių jutiklį. 8 megapikselių itin plataus kampo kamera ir 5 megapikselių makro kamera, na, o asmenukų kamera yra 13 megapikselių. Pakankamai kokybiška, kad nusifotografuoti save gražiai su visa beždžionė ant peties. Maniškis A55 šiek tiek geriau, 50 megapikselių pagrindinė kamera, kaip ir pas tave, tuomet 12 megapikselių plataus kampo kamera bei 5 megapikselių makro kamera boružėlėms fotografuoti ir puikiai 32 megapikselių asmenukių kamera. Pasidarom selfie. Puikiai, labai gerai atrodo. Abu gali filmuoti 4K raišką, abu telefonai turi ir optinį vaizdo stabilizavimą, ir elektroninį vaizdo stabilizavimą filmuojant, o dar geriau, kad ženkliai pagerintas neuralinis procesorius leidžia kokybiškiau fotografuoti nakties metu. Tad tokių nuotraukų prietemoje A serija dar niekada iki šiol nedarė. O žinai, kas pakeltų dar laipteliu aukščiau? Procesoriai. Abu telefonai gavo Exynos procesorius šiais metais, aišku, A55 šiek tiek galingesnį, tad abu turi gerokai stipresnį grafinį procesorių ir mano jau minėta taip vadinami neuralinį procesorių. Tai reiškia dirbtinį intelektą, kuris ir padeda apdoroti kameros vaizdus. Be to, 70% didesnė aušinimo sistema užtikrina stabilesnį darbą. Na ir verta tikrai prisiminti, jog pirmą kartą A serijos telefonuose atsirado Samsung saugiausia Nox Vault saugikla. Tad galima dar saugiau jaustis dėl savo duomenų, ypač naudojant telefonus darbe. Visgi yra dar vienas dalykas, dėl kurio šie telefonai nusipelno aukščiausio laiptelio. Kaina. Abu šie modeliai kainuoja ženkliai mažiau negu flagmanai, bet tikrai nenuvils tų, kuriems nereikia pačių įmantriausių galimybių. Taip, tačiau naujų galimybių čia taip pat netrūksta. Tiek kuriantis, tiek dirbantis, tiek mėgstantis pažaisti, čia tikrai ras vertingų naujovių. Na, o kur rasti pačius telefonus? Tikriausiai jau žinote. Užsukite artimiausią Tele 2 saloną arba internete tele2.lt.